Gerbimieji iškilios literatūros šventės svečiai ir dalyviai, susirinkę jau ketvirtąjį kartą į Panevėžio kraštiečio rašytojo Kazimiero Varėno literatūrinės premijos teikimo ceremoniją. Šios premijos nominantą ar nominantę siūlo renka ir pristato žinomų literatūros žmonių rimta komisija. Šiandien iš jų dalyvauja. Pristatau. Šios komisijos pirmininkė Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešosios bibliotekos direktorė Rima Masalytė. Toliau pristatau narius. Vilniaus universiteto filologijos fakulteto lietuvių literatūros katedros docentą Regimantą Tamošaitį. Kitą narį šalia manęs iš dešinės Vytauto didžiojo universiteto lietuvių literatūros katedros doktorantą Ramūną Čičelį. Ir reikia prisistatyti save pačią, mane visi pažįstate, renginio organizatorė Elvyra Bužinskaitė. Viena iš mūsų komisijos narių, Birutė Jonuškaitė, neatvyko šiandien, bet linkėjo mūsų komisijai labai gero darbo, labai geros nuotaikos, siunčia gražiausius linkėjimus. Ji yra Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininko pavaduotoja. Taigi, pirmiausia, kviečiu kalbėti iš Kauno atvykusi ir šiandien gražiai Nemune jau publikavusi savo darbą apie mūsų nutylėsime dar neskelbėme nominantės. Labai gražiai kalbantį, besigilinantį į Jono Meko kūrybą, dirbantį su išeivijos rašytojais, įsigilinusi Kazimierą Varėną, Ramūną Čičelį. Prašom jūs ten prie mikrofono. Būtų maloniau kalbėti ne į mikrofoną, bet jūs negirdėsit, tai teks kalbėti į mikrofoną. Aš jau norėjau sveikinti nominantę, bet sako, kad dar neskelbimo, tada dar susilaikysiu nuo sveikinimo. Aš čia atvykau, kaip turbūt ir viskas gyvenime nutinka per atsitiktinumą. Tai yra vieną dieną, tiesiog papasakosiu, kaip aš tapau šios komisijos noriu visiškai netikėtai. Vieną dieną mėgu savo namuose ir skambina 10 val. Ryto nepažįstamas numeris. Ir aš pakeliu ragelį ir man sako, jūs esate komisijos narys. Ir aš nežinau, sutikti, nesutikti, bet jau nebuvo išeities ir teko sutikti. Sutikęs, tuo metu, kai sutikau, dar nebuvau skaitęs knygos, kuri pretenduoja tapti šių metų apdovanojimu, kurios autorė bus apdovanota šiais metais, bet pasiėmiau šią knygą iš bibliotekos ir perskaičiau ir nenusivyliau. Nenusivyliau dėl to, kad knyga susijusi pirmiausia su išeivyje, o man išeivyje rūpi, kadangi aš esu iš Vytauto didžiojo universiteto, šitas universitetas yra įsteigtas išeivių, tiksliau atkurtas, pagrindinis iniciatorius atkūrimo buvo Algirdas Avižienis, pirmasis rektorius atkurto universiteto ir visa orientacija buvo į būtent išeivių kultūrą, išeivių literatūrą. Baigęs magistrantūros studijas ne Vytauto didžiojo universitete, man buvo gana keista, kai pradėjau studijuoti Vytauto didžiojo universitete, kad toks dėmesys išeivijai, nes buvau pratęs prie to, kad sovietinė lietuvių literatūra yra vertinga, o visa kita yra kažkur už sienos. Bet dabar po kelių metų gilinimos ir studijų matau, kad išeivijos literatūra visgi išsaugojo tą kalbėjimą nuo širdžiai, ką sovietmečių lietuvių literatūra savo leisti negalėjo. Ir autoriai dažniausiai būdavo priversti, ką aš ir Nemuno recenzijoje rašau, kad autoriai komunikuoja su skaitytoju, o ne pati su savimi. Kaip lietuvių literatūroje dažniausiai įprasta nuo sovietinių laikų dar ir dabar tebesitėse, kad autoriai dažniausiai užsiima savianalizę. Tai yra, rašo tam, kad išsiaiškintų kažką apie save. O šios knygos autorė rašo tam, kad kartu su skaitytoju kažką suprastų apie išorinį pasaulį, ne vien apie savo vidinius išgyvenimus. Vietoj manęs čia šiandien iš tiesų turėjo būti profesorius Egidijus Aleksandravičius, žinomas istorikas, bet kai tik tai ponia Elvyra jam paskambino, jis pirštų parodė į mane ir pasakė, kad tu būsi vietoj manęs. Egidijus Aleksandravičius ypatingas tuo, kad jis yra išeivijos studijų centro direktorius į Lietuvių išeivijos instituto ir tikrai, kaip ir tos katedros žmonės lietuvių literatūros, labai myli Kazį Varėną.
Vienu iš dėstytojų sakė, tai yra mano gyvenimo meilė. Lygiai taip pat kaip ponios Elgyros Jonas Mekas, tai yra žmonių, kurių gyvenimo meilė yra Kazys Barėnas. Ir beje, iš ten dirbančių žmonių, mano kolegų, ne vienas dar prisimena gyvą Kazį Barėną, su juo bendravo, filmavo jį. Išeivijos institute yra archyvai, kuriuose yra daugybė filmuotų kadrų juostų apie Kazį Barėną ir pats Kazys Barėnas ten filmuotas. Ta medžiaga laukia autorių, laukia vaizdo žmonių, kurie padarytų galimai filmą, dokumentiką kurtų apie lietuvį išeiviją ir kartu apie Kazį Barėną, kuris yra svarbus Panevėžiui. Manęs buvo prašyta kalbėti ne apie šį romaną, kuris apdovanojamas, bet apie Kazį Barėną būtent. Ir tokius tris žodžius aš pagalvojau, kurie būtų esminiai apibūdinant Kazio Barėno kūrybą. Tai pirma yra būtiškumas. Antra yra realizmas, o trečia yra psichologizmas. Būtiškumas ir realizmas stipriai susiję Kazio Barėno kūryboje ir šioje knygoje tai labai jaučiasi. Būtent tie ryšiai irgi su Kazio Barėnu, kaip turbūt reta, ankstesnių metų premijos taip stipriai nebūdavo susijusios su Kazio Barėnu. O čia romanas apie Angliją, kur Kazis Barėnas gyveno ilgą laiką emigravęs ir pats rašymo stilius yra pakankamai panašus, nes būdingas tas pats būtiškumas ir realizmas. To recenzijoje, kur nemanė rašiau, kad netgi savotiškas socrealizmas, nes romane veikėjams svarbiau yra ne tai, kas jie patys savo yra, bet tai, kas jie yra kitiems. Kitaip sakant, kaip savietmečių būdavo įprasta sakyti, žmogus yra visuomeninis gyvūnas. Tai čia irgi tie veikėjai išskyrus galvumą, bet jie svarbus siekia, jie svarbus kitiems, o ne patys savo. Jie stengiasi rasti savo atspindį kituose. Kazys Barėnas, skirtingai jau nei šio romano autorio, buvo labai akcentuojantis psichologinius dalykus savo romanų ir novelių, kurdamas romanų ir novelių veikėjus. O autorė šio romano labiau rinkusi į tokias trumpas charakteristikas, kurios labai taiklios, bet į klausimą kodėl dažniausiai paliekam atsakyti autoriui. Nesiekiama sudaryti įspūdžio, nėra visa žinio pasakojimo, kuris įprastas būtų pasakojimai trečiojų asmenių. Lietuvių literatūra įprasta, kad pasakojimas vyksta trečiojų asmenių ir pasakoja visa žinis. Tai yra, jisai žino, kodėl veikėjas tai padarė ir visą tai paaiškino. O šiame romane tas novatoriškumas yra tas, kad pasakotojas pasakoja trečiojų asmenių, bet neatskleidžia motyvų elgesio. Veikėjų elgesį ir palieka tai spręsti patiems skaitytojams. Toje recenzijoje aš parašiau trumpą sakinį, kad šitas romanas teikia galimybę lyginant su Kazio Barėnu palyginti antrosios ir trečiosios emigracijos kartos problemas ir gyvenimą. Bet ten nesiklėčiau apie tai sakydamas, kad bus kita proga ir štai ta proga ir atėjo. Ir pirmiausia, tai kuo skiriasi antroji emigracijos banga nuo trečiosios. Trečioji tai yra dabartinė po 90-ųjų metų, o antroji tai yra nuo 40-ųjų po antro pasaulinio karo. Iš esmės skiriasi tuo, kad po antro pasaulinio karo tai buvo dar žmonės, kurie iš Lietuvos emigravo, jie buvo po moderniosios Lietuvos gyvenimo, jie buvo modernybės žmonės. Dabartiniai žmonės jau yra postmodernybės žmonės. Jie jau kitaip žiūri. Jiems jau vieta nėra tiek svarbi. O Aleksandra Fomina, rašydama šį romaną, yra kažkur tarp to postmodernumo ir modernumo, nes viena vertus atrodytų, kad siekiama to, romanas nėra visiškai postmodernistinis, nes jis labiau realistinis, bet pačios veikėjų nuostatos akcentavimas savo tapatybės klausimo, siekimas atskleisti, kas aš esu, tai jau postmodernizmo literatūros šiokie tokie ženklai. Pirmiausia, ką pastebėjau skaitydamas knygą, tai kad knyga yra dokumentali, ji yra autobiografiška. Aš nežinau, kiek ten yra išgalvotų dalykų, kiek tikrų, bet manau, kad tikrų yra tikrai nemažai. Ir kitas dalykas tas, kad tie tikri dalykai, kurie rašomi, autorė nesiekia subjektyvumo, ji nesiekia akcentuoti save. Ji siekia akcentuoti tą išorinį pasaulį, išorinius veikėjus, kitus veikėjus, kurie veikia, o ne Ūla. Ūla yra savotiškas veidrodis, kuris parodo kitus veikėjus. Ir tikslas šio romano yra būtent, mano manimu, dokumentuoti.
Tai yra atskleisti tą, tą tikrovę, kuri yra, o ne, o ne kažkokių kitokių tikslų siekti. Dabartiniam žmogui skirtingai negu antrosios emigracijos bangos, jo tapatybė reiškia visai ką kita. Dabar jau yra toks terminas įvestas, ne, aš, terminas nėra išgalvotas ir nuleistas iš dangaus, tai realybėje yra žmonės, yra dvigubų tapatybių, trigubų tapatybių. Jie emigravę kaip mašinos bėgius, junginėja savo tapatybės ir gyvena įvairius gyvenimus, įvairius, įvairiais režimais, techniškai žinokant, aišku, tai gal nelabai tinka, bet pakankamai gerai iliustruoja. Ir egzilis jau šiais laikais nėra tiek lemtingas, kiek buvo po antro pasaulinio karo, bet kada gali grįžti, bet kada gali palaikyti ryšį, technologijos ir visa kita. O tuo tais laikais, kazui varėjimui, tai buvo tas esminis gyvenimo lūžis, kur negalėjai grįžti, kada panorėjęs. Ir todėl tas tragizmas buvo stipresnis, o čia daugiau šiame romane, kuriame pasakojame apie trečiosios bangos emigraciją, labiau jau akcentuojama ta būtent antivartotojiška laikysena. Tai yra, kad jaunas žmogus atmeta vartojimo pasaulio, vartojimo sistemos pasaulio principus, vertybės ir ieško kažko kito. Ir galiausiai viskas veda į tai, kad, kad reikia surasti kažkokią savo vietą. Tai yra išsiaiškinti per kitus, negilinantys į save, bet per, per kitus žmonės, atrasti savo vietą pasaulyje, savo vietą, savo santykį su, su daiktais, su žmonėmis, su autoritetais, su, su tuo, kas mėgstama, su tuo, kas nemėgstama. Ir taikliausia žodis šitą būtų konsteliacija arba konfiguracija. Tai yra tokie savo nuostatų sukūrimas. Ir, ir, ir kitas dalykas tas, kad tiek gal apie tą romaną, o ką dar būtų galima pasakyti, tai kad autorė susijusi su Vytauto Didžiojo universitetu, kuriame aš irgi mokosi, įvairiusi ten anglų filologijos studijas, o tuo, tuo į universitetu yra sava ir žmonės, kurie dirba tame universitete, perduoda sveikinimus ir, ir, ir linki gerų dienų. O aš visiškai atsitiktinai sužinojau keistą dalyką, nes kai man paskambino ponė ir vyrai, pasakė, kad yra toks romanas, yra tokia autorė, aš pasakiau, galbūt ir įdomu. Tada paskambino Aleksandravičius, dar sutarėjo, tada aš parašiau recenzinę, ten parašiau, reikia deklaruoti savo interesus. Tai yra parašiau, kad mane domina Kavolis ir aš stengčiausi į tą romaną žvelgti iš Kavolio pozicijų. Bet po to atsisakiau ir norėjau pažvelgti taip, kaip, kaip, kaip romano autorė žvelgė, o ne taip, kaip aš norėčiau pažvelgti iš šalies kažkaip. Ir paskui atvažiavęs čia, aš supratau, kad parašiau recenziją apie, apie knygos autorių, kurią aš pažįstu, pasirodė 30 metų. Nes kažkada turėjome bendrą išvyką, tokią pusiau turistinę, ir, ir visiškai netikėtai sužinojau, kad ne visus savo interesus deklaravau, dabar gali mane ištikti Ryčio Juozapavičiaus likimas. Ir tiek tada lieka. Labai gerbiam Ramūnui, dabar kviečiame Remigijų Tamošaitį, docentę jūs. Dabar, žodžiu. Per trumpas laikas susipažinti su tokia didelė knyga, parašyta kaip, matau, su dideliu entuziazmu, stebėtinai daug įdėtų darbo. Tokiai knygai reikėtų laiko apmąstymams. Ar ne greitai viskas vyksta ir aš dėja šiandien tik juodraštį savo apmąstymą galiu pateikti. Kaip knygos ketvirtam viršelį yra konstatuojama, jog jame, jame yra parodomas vadinamosios prarastosios kartos reiškinys. Taip, tik tai šita prarastoji karta kažkodėl kartojasi labai dažnai. Nuo to, kas, kas 20 metų atsiranda, atsiranda kažkokios žmonių pretenzijos pasivadinti prarastąją kartą ir, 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 ir skelbti kažkokius priekaištus visuomenėjim. Manyčiau, jog šitas Aleksandras pavaizduotas jaunų žmonių pasaulis yra ne tiek prarastoji, bet labiau iškritusi karta. Jį ypatingas tuo, kad stovi tarp dviejų pasaulių – sovietinio ir kapitalistinio, tarp dviejų gyvenimo. Su liūdna ironija reflektuoja praeitį ir su
savotišku pasidygėjimu žvelgia į vartotojišką kapitalistinį pasaulį. Labai gražiai čia pinasi du laikai – Senojo Kauno ir Londono gyvenimas. Ir nežinia, kur, kas, kur yra blogiau. Ne kuri iš blogybė yra pakenčiamesnė, kaip viena yra iš tokių romane užuomenų. Taigi, ta karta, kadangi yra išgirdusi lyg iš laiko, ji neturi ką perimti. Keista, nes atmintis šitų personažų yra stebėtinai ryški, daug ką išsaugojusi. Skaitydamas knygą, aš atpažinau daugybę sovietinių laikų realijų, kurias aš visiškai pamiršau. Aleksandras štai jaunas žmogus, labai jauna autorė, iš kažkur nesuprantu, kokiais būdais ji žino daug visų šitų dalykų ir tikroviškai juos aprašo, reflektuoja šitame poliloginiame kalbėjime, kuriame daug yra personažų. Bet daugiausia ta sovietinė praeitis yra priimama, na, kaip miesto, beveik miesčionių gyvenimas. Kaimiškoji kultūra, kuri maitino mūsų tą senesnę literatūrą, jau čia yra per toli. Taigi, ji neturi, ta karta, pavaizduota, neturi ką perimti, bet taip pat ir nebeturi kur eiti. Nes viena, matyti, svarbių temų, kurią reikėtų apmastyti sociologiniu, kultūriniu, antropologiniu aspektu, yra tas nusivylimas, kuris ištiko postsovietinę visuomenę, ypač jaunimą, kai jis taip peržys į vakarus, kaip į kažkokią laisvo žodžio, kūrybos, įkvėpimo šalį. Ir atsitokiai pamatęs, kad jis iš tikrųjų yra džunglis. Ir mes čia šiandien su kolega kalbėjom, Sinklerio reikėtų tą džunglis dar kartą perleisti knygą. Ir kad tam, kad pamatytume aiškiau šitą pasaulį, man tik reikėtų naująjį, kuris priartėjo prie mūsų, reikia iš naujo Karlo Markso Kapitalą skaityti. Todėl, suprantate, buvo įdomi yra ši knyga, joje nėra laiko, projekcijos, nėra perimamumo. Tai vienoje fazėje sustingusi generacija, atsitokėjusi. O kai nėra natūraliai jaučiamas tai istorijos tėkmė, jo keičiasi žmonės, keičiasi kartos, gyvenimas kažkur eina, mes įsivaizduojame tą pasaulį kaip organiškai, kaip kažkokį prasmingą vyksmą, vieniems sekasi, kitiems nesiseka, bet visi turi į ateitį kažkokių tikslų. Visi siekia kažkokios laimės ar projektuoja savo interesus. Čia staiga šito nebėra laiko. Laiko kaip kažkokios perspektyvos su tikslu, vertybinė projekcija. Praeitis nestame žmogaus čia, o ateitis netraukia. O kai nėra veiksmų, suprantate, aišku, kad siužetų nėra, kažkokios intrigos, čia tame romane neturėtume ieškoti. Kai nėra veiksmo, pasakojama energija nukreipiama į stebėjimą, į mąstymą, ar į lydymą sampratamą. Nepaprastai iš čia matyti ir kyla toks, nepaprastai stiprus įsižiūrėjimas į realybę, ir į dabartinę, ir į buvusią, daugybę detalių. Na, tiesiog nuostaba, man sunku su ko nors palyginti tą romane, kaip yra matomi žmonės, judesiai, pozos, kažkokie smulkiausi, menkiausi elementai. Taip ryškiai stebima tikrovė. Aš galvoju, kodėl žvilgsnis visą tai taip stipriai fiksuoja. Matyti, tai priklauso nuo klausimo kažkokio, kur aš esu, kas visą tai yra. Tai bandymas yra įsižiūrėti į realybę, kad susivoktum, kas tu toks esi, tos realybės veidrodėje. Panašiai kaip Bronius Radzevičius, kada jis buvo rašyti romanai, grįžtant į vaikystę ir mėginant atpažinti savo buvimo šaknis. Ir tada, kai veiksmo nebuvimas, na, arba kažkokios istorijos,
kažkokių tikslų, sumažina veikėjų aktyvumą ir jo ryškumą. Todėl pagrindinė veikėja Ūla yra integruota į bendramžių kategoriją, kalba kartu su jais, niekaip jie neišryškėja atskirai. Neišryškėja atskirai, tarsi neturi savo asmeniško gyvenimo. Atrodo, kad visa šita labai margaspalvė, lyg leidoskopas besikeičianti personažų galerija, ji tik papildo vienas kitą ir tarsi čia nebūtų asmenybių. Štai tokia sustabdyta generacija be perspektyvas, be projekcijos, ji, manau, išreiškia tikrai mūsų laikų, jaunų žmonių, galbūt dalies šitos kartos dramatizmo. Dėmesingumas tikrovė, iš tikrųjų, jis reiškia jauno žmogaus bandymą atpažinti tą pasaulį ir susivokti, kas tu jame esi. Bet manyčiau, kad ypatingo optimizmo šitos būsenos, šitos matymas, jis nekelia, kadangi personažų stebėjimas lydi kažkoks nuolaktinis atsiribojimas nuo realybės. Toks švelnus, neagresyvus, bet visgi ironiškas vertinimas. Atrodo, lyg kiti žmonės buvę ar atrasti tame Londone, gyvena ne tik neįprastą gyvenimą, bet jie yra tarsi kažkokie automatai, kažkokie žmonės be savivokos, be tikslo gyvenantys inertiškai, lyg užprogramuota visuomenė. Sakytume, behavioristiškai suvokimas pasaulis. Ir štai šitoje jaunoje karta tame romane iškyla kaip vertintojas, kaip teisėjas, kaip sprendėjas. Ji nesiekia savo asmeninių tikslų ar kažkokios karjeros. Jos tikslas yra susigaudyti, aprašyti ir galbūt paliudyti visą tai, kas vyksta. Štai tokios yra esminės mintys apie Aleksandros romaną. Mano nuomonė, jis yra labai ryškus ir savitas. Jis tiesiog yra konceptualus romanas toje išeivijos, literatūroje išeivijos tema. Ir be abejo, kaip ir Ramūnas užsiminė, tai pasakojimo jėgos paslaptis yra bandymas atkurti savo tapatybę, susivokti ir iš kažkokios, sakyčiau, tarsi egzistencinės nevilties ar kažkokio individuo vienatvės jausmo, šitie žmonės nuolatos jungiasi į bendruomenės. Atrodo, jog atskirai savarankiškai jie egzistuoti negalėtų. Tai yra mechaniškosios bendruomenės, kurios susitinka svetimose erdvėse, kažkokiose skvotose. Jų susitikimai yra grynai mechaniški, atsitiktiniai, bet teikiantis medžiagos refleksijai. Šitos refleksijos lydi išvada, kad visgi tai yra kažkas, na, ne tai ir netikra. Vienu metu skaitant romaną man kilo toks keistas jausmas. Ko šitie jauni žmonės yra kalti, kad jie atsidūrė tokioje būsenoje? Ar tam jie gimė, ar tam jie augo nuo vaikystės, kas taiga liktų kažkokioje niekinėje teritorijoje, neturėdami nei praeities, kurią mylėtų ir kurioje atrastų save, nei ateities, į kurią norėtų žengti ir kažką joje veikti. Jie vieniši kaip našlaičiai kažkokie. Jie neturi tėvų. Jie egzistuoja fiziškai be abejo, bet tie tėvai naujomis sąlygomis yra bejėgiški. Nes pasikeitęs gyvenimas su naujomis technologijomis, informacinės sistemomis, o svarbiausia, su visiškai kitokiu žmogaus charakteriu, senai kartai ir nesuprantamas. Štai kodėl šitie seni žmonės, kurie reflektuojami, jie traktuojami ne ironiškai, bet su kažkokiu liūdesiu, kad jie nesusigaudo, jie yra atsilikę. Ir dėja, šitai generacijai niekuo padėti negali. Ir visas kūrinys netiesiogiai
jis kelia šitą žymą į klausimą, kaip ir Sinkevičiaus, apie kur kas senesnius laikus, kaip klausimą, kuris kyla byrant civilizacijoms, kur eini, kuo vadys, kur mes einame. Ir galbūt jaunimas ryškiau pastebi tai, kas vyksta ir kad kažkas yra negerai. Vyresnėje karta galbūt kažkiek susitaikius ar ne, nieko nepakeisi, ar ne tas pats. Na, kūrinys nėra toks pesimistiškas, pasakysiu. Šitie žmonės yra pilni intelektualinės energijos, jie pagauna dalykus, jie nesileidžia apgaunami. Dar vienas tokia mintis man buvo, kad šitai knygai nėra melo. Jie yra labai nuoširdi. Tai nėra šiaip literatūrinis rašymas. Todėl galbūt ir knygos autorė, nors kūrinys yra autobiografiškas, neįkrauna į šį tekstą savo asmenybės. Ji tiesiog klausia. Ji dalinasi kartu su mumis patirto gyvenimo įspūdžiais, lygina praeitį su dabartinė realybė, bet pozicija yra, na, kaip sprendimas, sakyčiau, kryžkelė. Kažkada Vyžas buvo kaimas kryžkelė, dabar jau nuokirinti kryžkelė. Gerai, ačiū, aš nežinau, ką pridėti toliau prie šito savo kalbėjimo, nes knyga yra visiškai nauja ir bent jau man reikia pusmetį apie ją mąstyti, dar kartą paskaityti ir tada susikristalizuoja kažkokios esminės šito kūrinio formulės. Bet noriu pasakyti, kad kūrinys iš tikrųjų yra nuoširdus, autentiškas ir unikalus. Ačiū. Ačiū labai docentui. Dabar kalbės bibliotekos direktorė Rima Masalytė ir šitos komisijos pirmininkė Žaks. Gerbiami svečiai, mėly mūsų bičiuliai, pirmiausiai tai norėčiau visiems jums perduoti sveikinimus iš Londono. Juos siunčia ponia Marija Parieninė. Džiaugiuosi ir sveikinu jūs, mėlyjei rašytojai, poetai, Kazimiero knygų skaitytojai, visi Panevėžio krašto žmonės, susirinkę pagerbti Kazimiero Barėno premijos laureatę. Šiandien 105 metai, kai jūsų krašte Stanionių kaime gimė Kazimieras. Linkiu visiems svarbiausio – stiprios sveikatos, mylėkit Lietuvą, kaip ją mylėjo Kazimieras. Jūsų Marija. Ponia Marija Barėninė, gerbdama mylimo žmogaus atminimą, po jų mirties 2007 metais bibliotekai pasiūlė kartu įsteigti Kazimiero Barėno literatūrinę premiją, kuri būtų skiriama kasmet už per pastaruosius 2 metus išleistą geriausią jauno autoriaus prozos knygą. Pačią pirmąją 2008 metų Kazimiero Barėno literatūrinės premijos laurete tapo Laura Sintija Černiauskaitė, kurią jūs jau matėte ekrane už romaną Benedikto slenkščiai. 2009 metų premijos laureatas Andrius Jakučiūnas už romaną Tėvynė, kaip tik ekrane. 2000... Čia mes dar matome Jakučiūną ir pačią šventę. Premijos įteikimą ir dėdami skaidrės sveikina mūsų Panevėžio apskrities viršininkas Gerbiamas Trofimovas. O čia, kaip tik nuotrauka, Kazimiero Barėno skaityklėje komisija sveikina Seimo narys Petras Vomanas,
laureatas. Palieta autografą knygoje ir svečių knygoje. Ir ekskursija po bibliotekos erdves. Dešimtieji metai ir šimtų metų premijos laureatė Ieva Toleikytė už apsakymų rinkinį Garstyčių laukas. Namas. Mums smagu, laureatės jaunos, perspektyvios. Ir pastebėjom tokį gerą dalyką, kad po apdovanojimo mūsų laureatams taip tiesiog ypatingai sekasi. Laureatės sveikina pažymėti, kad premijos fondas tai Kazimiero ir Marijos Varėnų santaupos gautos paties rašytojo už įvairias nominacijas ir premijas. Pagal nuostatus premijos laureatą nustato premijos teigėjos bibliotekos sudaryta komisija trejiems metams. 11 metų pabaigoje darbą pradėjo naujos sudėties komisija. Na, maloniai norėčiau dar priminti, kad šių trijų metų komisijoje darbuosis gerbiamas Regimantas Tamošaitis, prozininkė Birutė Jonuškaitė, poetė Elvyra Pažemeckaitė, gerbiamas Ramūnas Čičelis, Vytauto didžiojo universiteto lietuvių literatūros katedros doktorantas. Dėkui jums už sutikimą. Ir premijos fundatorės Valia, bibliotekos direktorė, dalyvauja šioje komisijoje. Pagal premijos nuostatus, premijos laureatas skelbiamas kasmet gruodžio 30 dieną, o premija įteikiama kitų metų sausio 12 dieną, Kazimiero Varėno gimimo dieną. Kartu su premija įteikiamas grafiko Ramūno Verenskio sukurtas laureato diplomas. 2011 metų gruodžio 20 dienos Kazimiero Varėno literatūrinės premijos komiteto protokolas. Dalyvavo visi komisijos nariai, svarstytas Lietuvos rašytojų sąjungos valdybos posėdžio pasiūlymas dėl Kazimiero Varėno literatūrinės premijos skyrimo Aleksandrai Fominai. Taipogi šią autorę ir šį romaną pasiūlė nominacijai net keletas mūsų bibliotekos skaitytojų. Romanas išleistas leidykloje Kitos knygos, išleistas 11 metais. Komisija buvo vieninga ir 2011 metų jaunųjų prozininkų nenuginčijama lyderė pripažino Aleksandrą Fominą. Kviečiu
kolegas įnešti premiją ir kviečiame gerbiamą Aleksandrą. Aleksandrai Fominai, 2011 metų premijos laureatei už romaną Mes vakar buvom saloje. Premija. Štai taip atrodo premija. Ir kviečiame laureatę pasveikinti mūsų Panevėžio savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoją gerbiamą Gaidžiūnaitę. Mėlėjai, visada malonu tokią nuostabią misiją atlikti. Reikia padėkoti ir organizatoriams, kurie ketvirti metai organizuoja šią puikią gražią šventę. Turiu atlikti misiją ir perskaityti padėką Panevėžio miesto savivaldybės gerbiamojo Kazimiero Varėno literatūrinės premijos laureatei Aleksandrai Fominai už romaną Mes vakar buvome saloje. Pasirašo miesto meras Vitalijus Satkevičius. Ir dar norėtų jūs pasveikinti Kazimiero Varėno kraštiečių vardu, paistriečių pirmininko įpareigojimo Staselė Mikeliūnienė. Prašau. Thank you.